Sveiki visi, čia Videoman Karlo, šiandien šiaip žaidžiu Five Nights at Freddy's, seniai parašiau. Taip greit pravaka, nesvėjau visą paskaityti. Daugelis youtuberių taip pat. Ok, pirma naktis. Aš kilovatinklių yra.
tiesiog pamatys. Šitas dar vaikams suprantu, bet šitas tokia, nežinau, su kačelinis iššiukas. Iššiukai minu iššiukas čia. Su vaidu iššiukai netrodo, bet jis laimingas iššiukas. Pasakyt, tai pirmą naktį perleisim, nes turim daug procentų. Pavyzdžiui, buvau suskaičiavęs, kiek valandų reikia, tai čia pakankamai. Paprasčiausiai 100 padalinti 6, žinai, kiek reikia valandai. Taigi epizodą baigsiu čia buvo video man Karlo, susitiksim kitam video.